Dar kartą labas vakaras visiems krepšinio įstroliams. Sveiki sugrįžę į Vilniaus Avia Solutions Group Arena. Samsung pristato šią tiesioginę transliaciją antrosios šio sezono Vilniaus ryto ir Kauno Žalgirio rungtynės. Galiu pasakyti, jog kiek tolygesnė sarginių žaidėjų suola turi Rytas, o čia Spytis Smitas ir Taneris Lašė keitimas įvyko ginamaitiais. Kažkodėl Ulanovas neatidavė Kamulio Blaževičiui. Dabar Karolis Lukočiūnas, jo, trikas Spidis Smitas ir iš karto tą situaciją išnaudoja Žalgirėkį. Dar vienas perimtas kamulis. Ir Blaževičius grūda Kamulį iš viršaus. Žašu Nybau, įdomi jų akistata šios dienos rungtynėse, jokių šansų buvo, bet Ulanovas tiesiai būt ten. Dar ir skevano už trijų taškų zonos kamuolys įkrinta į krepšį. Nepatruokit prie žemesnį Liekavičio. Taip, ir vėl Kalniečio pagalba. Butkevičius iš viršaus. Žalgirio sistemos auklėtinis. Buvos užsvara. Kariniauskas į baudos aikštelę į kairę pusę į pralenį. Atmestas kamuolys Kariniauskui. Spidis Smitas. Ulianskui. Ulianskas arčiau krepšio ir jo pirmieji taškai. Žalgiris nori atsirevanšuoti ir parodyti, kad kalbos nieko vertos, tai irgi slegia. Puikiai žaidžia Minatas, puikiai. Idealus. Geros grumtynės, aš Kauliausko ir Kevano. Žibės būtų paliktas Butkevičius veidui krepšį prieš Kevano. Spytis Smitas. 3 minutės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Liekavičius. Taiklus jo metimas. Lukas Liekavičius. Žalgiris irgi nėra, kad labai žibėtų. Vos 6 tritaškius metė, tiesa 2 pataikė. Sekundė lieka Ulanovas. Jis sprendžia reikalus. Lankas įtraukė. Gintas rytas pūlime. Nieko kol kas nesuranda. Beveik 4 minutės. Uleckas iš 3 taškų zonos yra. Super reikalingi taškai. Liekavičius tai aišku įvertins. Bet atvieka labai sunku metimą ir kamuolys įkrinta į krepšį. Čia jau rytui tiesiog sutiktų. Kol kas Vilniečius, nors atrodys, turėtų būti labiau pavargę svečiai. Kokius sunkius metimus pataiko ir esgi sugriovė Žalgirio planą A. Na, maniau, kad Ulanovai teks kamuolys, prieš kurį Uleckas gynasi, graži ataka. Ir du prieš du Smitas subūva. Geras perdėjimas, 2 taškai ir pražanga. Tiesis Lesneris liko prie Lukošiūno, koks nevykęs Lesnerio perdavimas į kojas. Buvo vis dėl to. Pavykstas, grakštyti taškus. Lukošiūnui derinys, iš karto jo globą perima buvo. Bet čia ir Žalgirio komandos firminis. Tobulas. Vienas buvo turbūt ranka į ranką. Ulanovas 3 taškai. Prieš buvo du žaidėjai, tai reiškia, jog kažkas laisvas, laisvas Butkevičius, ideali situacija, labai svarbus tritaškis metimas darba. Ir nusiteikusi revanšui, bet mačas dar nesibaigė, Ivanas buvo. Liekavičius, 3 sekundės statiška Žalgirio ataka, kurią išgelbėja Edgaras Ulanovas. Ir sveikina vienas kitas su laimėjimu Kevano ir Ulanovas, Spidis Smitas, Butkevičius, šis. Jau ir nebespėja išmesti šio kamulio, taigi Kauno Žalgirio komanda tampa vienvalde Betsafe LKL turnyro lyderė. Kauniečiai įsirašo pergalę, Vilniaus rytas patiria antrąjį pralaimėjimą šį sezoną ir nutrūksta ryto 14 pergalių serijos.